Penktadienio naktį iki vidurnakčio dar kai kur didesnė tikimybė rytinėme šalies pakraštyje truputį palis. Vietomis suboluos tirštas rūkas. Diena sinoptinė situacija išliks labai panaši. Iki vidudienio džiugins saulė, po to per daugelį vietovių vėl praslinks trumpas lietus. Vietomis gali pagrumoti pavienės perkūnijos. Šiaurės vakarų vėjas bus kiek juntamesnis, bet nestiprus. Artimiausią naktį Alytuje termometrai rodys 10, Kaune ir Klaipėdoje 11, Vilniuje 13 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 21, Klaipėdoje 19 laipsnių šilumos.